Laidą remia Magnesium Diasporal. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Sveiki. Sveiki atvykę į gydytojo kabinetą. Visą gyvenimą prisiminsiu šeimyną iš vieno pasienio ruožo atvykusią dėl uodų įkandimų. Patinę, nukasytę, sušylę, prakaituoti ir jau su įkandimo antrinės infekcijos požymiais. Apžiūrėjau, pačiupinėjau, žaizdėlios patvarkėm ir tada sėdau rašyti ligos istorijos. Pasirodo, visi keturi sukandžiojimas gydė jauniausio vaiko šlapimu. Nes jis sveikiausias iš visų, tad jo šlapimas naudingiausias. Tada supratau, kad nesuprakaitavę ir nesušylę jie buvo. Apie tai, kas labiau masina kraujasiurbius skraiduolius ir kokie bendri pasirinkimo prioritetai būdingi uodams, mašalams ir Lietuvos rinkėjams, jau kalbėjome. O dabar laikas pašnekėti apie jų įkandimų gydymą. Negalavimas netoks jau sunkus, bet labai jau paplitęs ir kiekvieną šią vasarą gaus malonumą pasikasyti, tad kokių klaidų nedaryti. Uodų įkandimai. Labai panašus į dirgelinės bėrimą, todėl dažnai painiojame su alergija uodams. Bet ta pukšlė tiesiog organizmo reakcija į uodo seilę, skirtas nuskausminti auką, užlilioti jos budrumą ir kiek paskystinti kraują. Niešti, peršti, bet palikus ramybėje, nedraskant įkandimo nuodai, neplinta gilyn ir dažniausiai patys dingsta. Jautresnių žmonių tokiem įkandimams tikrai yra ir jiems tinimai lieka ilgiau. O štai mašalai ir kiti stambesni gyvai kanda skaudžiau. Nėra labai jie suinteresuoti daryti tą labai slaptai, mat turi storesnį surptuką ir siurba krauja greičiau ir iš didesnės žaizdelės. Tad po įkandimo lieka nebe pukšlė, bet žaizdelė su kraujosrova. Joje taip pat gausų skystinančių kraujo seilių, jos agresyvesnės, o kadangi odos pažydimas didesnis, kraujosrovos plečiasi greičiau. Prieš alerginiai geriami vaistai. Daugelis deda jos visas viltis, nes įkandimas ir patinimas apie jos atrodo tolygus alergijai, bet ne. Prieš alerginiai vaistai kiek sumažins niežulį, senesnės kartos tabletės dar ir pamigdys nakčiai, tinimo beveik nenuims, nes, kaip minėjau, dažniausiai tai nėra alergijos sąlygotas patinimas, bet tiesiog seilių balutė po oda. Bet kuriuo atveju, ar uodai, ar mašalai papotavo, blogiau nebus, bet ir didelio efekto nesulauksite, bet vaikui nusikasimo prevencijai nakčiai tinka puikiai. Prieš uždegiminiai geriami vaistai, arba vaistai nuo temperatūros ir skausmo. Paracetamolis nepadės niekiek, nebent tikrai jau pakilo temperatūra, mat prieš uždegiminio poveikio neturi. Ibuprofenas ir panašus medikamentai tikrai pagelbės smarkesnių patinimų, ypač mašalų įkandimo su kraujosrovėmis, kamuojamiems gamtos mylėtojams. Jeigu jau sukandžiotas veidas, plaštakos, pėdos, kur tinimas greitas ir uždegimo plitimas labai lengvas, tai būtų pagrindinė savarankiškai geriama tabletė, kuri gali išgelbėti jūsų pėdą nuo padidėjimo dviem išmerom. Tepaliukai. Jų pilnos lentynas, kaimynų namų vaistinės ir begalė patarimo internetu. Pagrindinės grupės. Vėsinantis. Garuoja, tokiu būdu vėsino odą, taip sumažina niežulį ir dirginimą. Nesvarbu, ką naudosite, eterinius aliejus, mentolį, cheminius preparatus ar paprastus vėsaus vandens pavilgus, poveikis toks pats. Renkatės pagal prieinamumą ir kvapą. Opuso įžangai minėta šeimyna siekia tokio pat efekto. Šlapime esantys azoto dariniai greitai garuoja, tik persistingia. Nepersistinkit ir jūs su aliejukais. Kraujas skystinantis, pavyzdžiui, heparino tepalai, etc. Žaizdoje kraujas skystinančių jau yra, tad papildyti atsargas gan beprasmiška. Nuskausminantis. Poveikis panašus į tabletės, jei nėra gėlaus pažeidimo, suveiks, jei tinsta gėliau ir skaldo smarkiau, geriau geriame tabletę. Hormoniniai. Tikrai padės, nuims niežulį, patinimą, tačiau neatsakingai naudojant gali ir sukelti problemų. Geriau pasitarkite su medikais. Pagrindinė problema su tepalais niekada nežinosite, kaip reaguos kitas su kitais dirgikliais, pavyzdžiui, saulės spinduliais. Tad tepate atsakingai, prieš einant į lauką, nusiplaunate. Mažiausiai, ko jums reikia, tai nudegimo įkandimo vietoje. Apie saulę. Nereikia jai rodyti sukandžytų net ir neteptų vietų. Atvirkščiai, vos atsiradus smarkesniems, ypač mašalų įkandimams, slėptis ir nuo saulės, ir nuo vabaliukų. Šiluma, kaitinimas, saulės vonios, skatina kraujotaką, greitesnį nuodo išsivankščiamo po odą ir didesnį pažeidimo plotą. Todėl
šaltis ir ramybė – pagrindinė pirmoji pagalba. Joks vaistas taip greitai ir efektyviai nesutrauks kraujagyslių, kaip šaltis lokaliai uodo vakarienės vietoje. Ledukai, šalto gėrimo skerdinė, ledai, vėsaus vandens pavilgai, pagaliau bent jau šešėlis – tai pirmi ir labiausiai veiksmingi pagalbos būdai. Uodų įkandimams to gali ir užtekti, aišku, jeigu jie pavieni, sunku išgulėti kiek ilgiau visam nuklotam šalto alaus buteliais ar ledukais. O mašalų įkandimo atvejais, ypač jei matote kraujos, arba tai pagrindinis artimiausių dienų komfortą apsprendžiantis veiksmas. Ir ne. Šlapimas nepakankamai gerai vėsina, kad būtų verta svarstyti auksinio lietaus variantą gydymai. Pavojingos vietos, plaštokos, pėdos ir veidas sukandžiamo atvejais turėtų gauti ramybės. Kiek pakelta padėtis, kad lengviau patinimas nutekėtų pagal sunkio jėgos veikimo vektorių. Jokio karščio minimaliai saulės ir lengvi jų dėsiai. Leidžiami gerimi lašinimai antibiotikai bei hormonai nėra savarankiško pasirinkimo vaistas ir nepatariu patiems jų naudoti. Nes ne viskas, kas tinsta ir rausta, turi būti taip agresyviai gydoma. Kada kreiptis pagalbos? Simptomai niekiek negerėjo su taikomomis priemonėmis. Plinta paraudimas, patinimas, atsirado karštis ir skausmas, įkandimo vietoje čiuopiame skystis po odą, kažkas panašaus į čiupinėti minkštai virtą kiaušinį. Pakilo temperatūra, atsirado dusulys, krenta spaudimas, sunku kvėpuoti, arba anksčiau buvusi alergija įkandimams. Nebijokite įkandimo ir visą laiką su savim turėkite ko nors šalto. Ir pačiam atsigaivinti, ir įkandimo vietai pagydyti. Viena iš kolegių įtikino vieną pacientą, kad šita bakterija, šita infekcija yra įgimta, užsikrėsti ją yra neįmanoma, yra su mumis visą gyvenimą ir vieną kartą išnaikinus pasveiksi visam gyvenimui. Apie Helicobacter pylori, skrandžio agresorę ir ar įmanoma su ją kažką padaryti, ar visgi tai yra mūsų lemtis, šiandien kalbame su gydytoja gastroenterologė, medicino mokslo daktarė Viktorija Basytė Bacevičia. Sveiki! Sveiki, gydytojau. Tai visgi, ar tai yra užkrečiama bakterija, ar tai yra įgimta ir visam gyvenimui bakterija? Na, svarbu paminėti, kad ši bakterija žmonija lydi nuo neatmenamų laikų. Ir seniausias jos nešiotojas yra net 5300 metų amžiaus. Ir iš tikrųjų, net taip seniai Italijos kalnų ledyne buvo rasta mumija, ir kurios skrandyje buvo rasta ne kas kitas, bet štai ši Helicobacter pylori bakterija. Pati bakterija yra labai paplitusi, teigiama, kad net 50-60% visų pasaulio žmonių turi šią bakteriją. Taigi, galbūt turime ir ją ne visi, bet tikrai dauguma iš mūsų. Ir jie užsikrėsti tikrai paprasta. Užtenka pabučiuoti mylimą žmogų ir didelę tikimybę, kad jie pasidalinsite. Ir būtent dėl to ši bakterija mėgsta apsigyventi pas visus vienos šeimos narius ir dažniausiai ją gauname iš tėvų dar vaikystėje ir po to sėkmingai skleidžiame toliau. Mes kvepuojame deguonimi, o šita bakterija kvepuoja chloru. Todėl mėgsta apsigyventi ten, kur to chloro yra. Mūsų organizme tai yra skrandis, kur yra druskos rūgšties. H-chloras pagal chemiją. Ir aišku, kai jinai išalksta, tai jinai stimuliuoja druskos rūgšties gamybą, taigi mums kyla rūgštingumas. Ar rūgštingumas tai yra padidėjęs rūgštingumas, tai yra pagrindinė šios infekcijos, šios bakterijos simptomas? Taip, iš tikrųjų, šita bakterija, kaip jūs ir paminėjot, rūgštį tikrai labai mėgsta ir tą rūgštingumą didina. Tačiau simptomai gali būti įvairūs, tai iš tikrųjų tas padidintas rūgštingumas neretai pasireiškia, bet gali būti ir tiesiog skrandžio skausmai, pilnumo jausmas po valgio, deginimas duobutėje, o kartais ši bakterija apskritai išsiduoda tik pilvo pūtimu ar pojūčiu, kad su skrandžiu kažkas negerai, o taip pat dažnai jokių simptomų jį apskritai nesukelia. Tai kadangi beveik pusė mūsų arba net daugiau ją nešiojam, ir jeigu atsiranda kažkokie nevirškinimo simptomai, taip pat ir padidėjęs rūgštingumas, tai galbūt verta kiekvienam išsitirti, ar mes ją turim, nešiojam ar nenešiojam. Ar visgi tie tyrimai nėra taip jau priverstinai visiems daromi?
Ne, iš tikrųjų tirtis turėtų tie žmonės, kurie iš tikrųjų jaučia anksčiau minėtus simptomus. Jeigu jokių simptomų nėra ir net jeigu ta bakterija galbūt skrandyje ir gyvena, greičiausiai jinai yra taiki ir tikrai didelių problemų nesukels. Žmonija su jie gyvena jau nuo ledynmečio laikų, tai iš tikrųjų tikrai gali ramiai pagyventi ir dar kažkiek laiko. Nu, toks pakankamai tipinis nūdienos karantininis pilietis, nutukęs, rūkantis, neteisingai maitinantis, alkoholio pavartojantis, gerintis daug kavos ar netgi kurį nors energetinių gėrimų dėl streso nemėgantis, taip ir skundžiasi vat, būtent viršutinio virškinimo trakto dalies kažkokiais nusiskundimais, pavyzdžiui, to pačiu rūkštingumo, ar tikrai išnaikinus tą, nustačius ar išnaikinus tą Helicobacter pylori, jo būklė pagerės ir savijauta jo bus geresnė? Taip, iš tikrųjų, mūsų virškinimas labai stipriai priklauso nuo mitybos ir gyvenimo įpročių. Ir kodėl tai taip svarbu, nes mes valgome kasdien vidutiniškai 3 kartus per dieną ir tai, ką į save įdedame, taip dažnai turi didelę įtaką mūsų sveikatai. Tai jeigu ryte dar mėgstate išgerti stiprią juodą kavą, prieš tai nieko nesuvalgę, pietus nusprendęs praleisti, o vakarienė yra pagrindinis patiekalas su rūkyta dešra, alaus bokalu ir geru riebu kepsniu, tai tikrai bakterijos panaikinimas, net jeigu jas jie ar turi kažkokios ženklios įtakos savijų, tai neturės. Tam reikia keisti gyvenimo būdą ir mitybos įpročius. Bet jeigu visgi nusprendėm išsitirti, taip populiarus dabar yra 3 būdai. Vienas invazyvinis, nelabai pacientam patinka, tai yra tiesiogiai endoskopijos zondo arba lemputės rijimo metu yra paimamas skrandžio gleivinės gabaliukas ar nustatom tiesiogiai infekcinę, 100% diagnostika. Kitas yra lavonėlių radimas mūsų išmatose, vėlgi neinvazinis tyrimas, kur kas paprastesnis, bet nustatom vėlgi nors ir likučius bakterijų, bet bakterijas. Ir trečias, labai populiarus, kur nustatome kažką iš kraujo. Nustatom iš tikrųjų mūsų organizmo reakciją į tą bakteriją, tai yra mūsų organizmas sako, aš ją mačiau. Kada mačiau, kiek matė, tiksliai nežino. Bet visgi, nu, paprastas tyrimas, nieko nereikia, nei terlioti su savo išmatom, nei jo labiau ryti tos lemputės. Taigi, kokį tyrimą rinktis, jeigu visgi pacientai išsigasta ir nusprendžia išsitirti? Pats tiksliausias tai ir patikimiausias tai yra būtent tas skrandžio gabaliukas endoskopijos metu. Tačiau tikrai ne visiems pacientams, kurie jaučia padidintą rūgštingumą arba galbūt turi kažkokių nusiskundimų dėl virškinimo, šio tyrimo prireikia. Todėl tuo atveju aš rekomenduoju visuomet atlikti išmatų tyrimą, kaip galbūt netaip smagu jį priduoti, bet jis tai yra tikrai pakankamai tikslus. Kraujo tyrimas praktikoje yra rečiau naudojamas, kadangi labai sunku pasakyti, kada infekcija įvyko, ar ji tikrai yra aktyvi, ar jinai jau yra tik buvusi, yra gana didelė paklaidos rizika ir jisai vis rečiau yra rekomenduojamas. Tad išskirčiau 2 būdus, tai yra endoskopija, o jeigu ne, tuomet išmatų tyrimas. Taigi, su diagnostika šiek tiek aišku, o kaip gydyti ir ką gydyti, sužinosime po trumpos reklaminės pauzės. Sveiki sugrįžę. Primenu, mes šiandien kalbamės apie skrandžio gyventoją pyktą į Helicobacter pylori su gydytoja gastroenterologė, medicinos mokslo daktarė Viktorija Basytė Bacevičia. Taigi, nustatėm, bakterija yra vienokio ar kitokio tyrimo ir kaip dabar pasirinkti, ar reikia ją gydyti ar ne. Tikrai abu turime kiekvieną dieną turbūt tokių pacientų, kurie ateina, kažkokius tyrimus atlikę, neaišku, ar savo norą, ar kažkas rekomendavo, išsigandė, man yra, skirkit man gydymą. Ar tikrai visiems reikia ją naikinti? Taip, iš tikrųjų, jeigu ta bakterija gyvenimo gadina ir jos nešiotis, tuomet toliau nebereikėtų. Reikia gydymo. Taip pat gydymas rekomenduojamas ir tiems, kurie yra anksčiau sirgę skrandžio arba 12 pirštės žarnos opomis,
arba šeimoje yra giminaičių, artimų, kurie sirgo skrandžio onkologinėmis ligomis. Ir visgi, jeigu profilaktiškai tyrintis buvo rasta bakterija, o jokių simptomų nėra, sprendimas gana individualus ir net gana ne vienareikšmiškas. Gydymas nėra paprastas. Tai yra du stiprūs, skirtingi antibiotikai, didelėmis dozėmis, vaistai nuo rūgštingumo. Per didelis antibiotikų vartojimas taip pat nėra sveikintinas. Todėl yra labai svarbu tirtis ir ieškoti bakterijos tada, kada reikia ir tada, kai taip pat skiria gydytojas, o ne tada, kada norisi. Taip yra išvengiama situacijų, kuomet galbūt gydytis ir norėtųsi, bet ar reikia tai daryti, nėra aišku ir nėra bendro tarimo. Grįžkim prie to mūsų hipotetinio karantininio paciento, tokio švelniai tariant su viršsvariu ir visais įmanomais netaisyklingais įpročiais. Galbūt, kadangi bakterija maitinasi chloro, jeigu mes sumažinsim jai maistą, tai yra sumažinsim arba su mitybos korekcija, su gyvensenos korekcija, labai tikimės to iš paciento būdų turbūt, arba galiausiai su vaistais, tos druskos rūgšties produkcija, tai bakterija sumažės maisto medžiagų ir dalis jos vis tiek turbūt kažkiek tai nusigalabės ir galbūt to ir užteks bent jau tam, kad pagerinti savijautą. Ar visgi jau griebtis tokiam pacientui vienareikšmiškai naikinimą? Na, būtų gerai, jeigu taip paprastai pavyktų to siekiamo rezultato, užtikrinti tą rezultatą, tačiau vaistai, tarkim, tik nuo rūgštingumo, be antibiotikų, prislopins bakterijos sukeliamus simptomus, o ji pati toliau sėkmingai gyvena. Yra rekomenduojami tam tikri maisto produktai, pavyzdžiui, česnakas, brokoliai, žalioji arbata. Ir teigiama, kad galbūt jie galėtų sunaikinti šitą bakteriją, bet jie nebent šiek tiek pagerins bendrą savijautą, galbūt sustiprins imunitetą, galbūt netgi sumažins bakterijos judrumą ar jos kiekį, skaičių, bet vis tiek bakterijos savo mėgstamiausias vietas mūsų skrandžio tikrai taip lengvai nepaliks, nes per tūkstančius metų yra puikiai prisitaikiusi ten išgyventi bet kokiomis sąlygomis. Bet gyvenimą gadinti galbūt pradės mažiau, jeigu jos bus mažiau? Tam kartui taip, bet po kiek laiko simptomai greičiausiai grįš. Minėjot, kad iš tikrųjų ir skiriami du antibiotikai, ir kadangi tai yra sunkiai išnaikinama bakterija, pakankamai, sakykim, taip sudėtingai antibiotikams prieinamoj vietoj, tai visą laiką su tokiom infekcijom yra viena problema. Iki galo mes neišnaikinom bakterijos, jį lieka, atsiranda atsparumas antibiotikams. Ir koks šiai dienai šansas yra, kad netgi paskyrus ir suvartojus tinkamai visą paskirtą gydymą, vis tiek ta bakterija liks. Taip, tai antibiotikų vartojimas augo tiek Lietuvoje, tiek visame pasaulyje ir neišvengiamai dėl to didėja bakterijų ir tos pačios helikobakter pylori atsparumas. Dėl to yra vis ilginamas gydymo kursas, didinamas vaistų kiekis, tačiau gydymo sėkmė gana daug priklauso ir nuo bakterijos gyvenamosios vietos. Tarkim, didelė tikimybė, kad vakarų Europos ar japoniškos bakterijos taip lengvai tikrai nepavyks pašalinti ir gali prireikti net kelių gydymo kursų. Lietuvoje kol kas bakterija dar gana gerai pasiduoda gydymui ir naikinimo sėkmė yra didelė, tačiau situacija yra kasmet kintanti. Kitas klausimas, kadangi minėjote, kad dažniausiai serga visos šeimos nariai, o mes jau čia dabar visi išprūsę Lietuvoje ir nusimanom ne tik tai apie krepšinį ir politiką, bet ir apie epidemiologiją, ar nereikėtų tada izoliuoti sergantį asmenį, o gydymą pravesti visiems su jo kontaktavusiems? Ne, tikrai taip nereikėtų, kaip ir pasikartosiu, tyriam tuos, kurie turi simptomus. Tai jeigu šeimos nariai jaučiasi kuo puikiausiai, na, nieko papildomai daryti ir nereikia. Reikia gydyti tą žmogų, kuris serga.
sekantis mėgstamiausias mūsų tautiečių dabar užsiėmimas - gauti įrodymą, kad jie persirgo arba kad jie pasigydė. Taip, visi tyrėsi savo covidinius antikūnius, lygiai taip pat visi nori ir įsitikinti, kad tikrai jie tą helikobakterį taip sunkiai išnaikino. Tai pravedus gydymo kurso, jeigu neliko jokių simptomų, mes gavome pagerėjimą, ilgalaikį, pavyzdžiui, pagerėjimą, ar reikia atlikti kokią nors tyrimą tam, kad įvertintumėm, kad tikrai tos bakterijos neturim, ar tiesiog pasitikėti savo savijautą ir paskirto gydymo veiksmingumą. Taip, pasitikrinti iš tikrųjų reikėtų, vien dėl to, kad, na, kaip ir minėtas, tas atsparumas bakterijos, kas mes visidėjantis yra, visuomet nuraminu pacientus, kad jeigu bakterija buvo nustatyta endoskopijos metu, tikrai šio tyrimo kartoti vien dėl pasitikrinimo nereikia. Užtenka atlikti tą jau minėtą išmatų tyrimą ir atsakymas bus aiškus ir greitas. Ačiū labai už pokalbį ir kaip visą laiką laidos pabaigoj, kokie yra palinkėjimai mūsų žiūrovams, kurie galbūt nešiojasi savyje arba bijo, kad nešiojasi savyje tą bakteriją. Taip, tai aš labai linkiu nepamiršti, kad mes visi esame nesuskaičiuojamo kiekio bakterijų zoologijos sodas ir Helicobacter pylori yra tik viena iš jų. Tad jei taikiai sugyvenate su savo bakterijomis, neieškokite jų ir neskriauskite jų. Ačiū labai už pokalbį. Primenu, kad apie mūsų mėgstama invazija apie mūsų Helicobacter pylori skrandyje. Mes šiandien kalbėjome su medicinos mokslo daktare, gydytoja gastroenterologė Viktorija Basytė Bacevičia. Ačiū už pokalbį ir likite sveiki. Ačiū Jums. Visi žmonės skirtingi, visi miega skirtingai ir visiems reikalingas, galbūt skirtingas tas miegojimo laikas. Jeigu mes vesim vidurkį, tai taip, apie 7 valandas miego yra sveikiausia ir geriausia, bet tai visiškai nereiškia, kad jeigu jūs pažadintas anksčiau negu po 8 valandų jaučiatės nelaimingas, dabar turite dėl to vidurkio miegoti trumpiau. Ne, miegokit tiek, kiek jums reikia. Dar vienas klausimas už milijoną, kas išmoks gydyti pilvo pūtimą, turbūt gaus Nobelio premiją. Dažniausiai pilvo pūtimą sukelia neteisingai virškinamas, nelaikų virškinamas, iki galo nesuvirškinamas maistas ir jo patekimas į storąjį žarnyną. Tai yra tuo metu, kai mes turime ne tas bakterijos, kurios turi būti, ne, tai yra disbakteriozė, mes turime ne tą maistą bakterijom, kurios tam turi būti, arba mes neturime maisto bakterijom, kurios tam turi būti. Taigi prasideda puvimo procesas ir atsiranda pilvo pūtimas. Tai gali būti ir fermentų stoka, ir netaisyklinga mityba, ir ta pati disbakteriozė, ir dėl antibiotikų vartojimo, ir dėl to paties streso, ir dėl vėlgi netinkamo maisto. Nėra vieno atsakymo, bet dažniausiai pradedam nuo to, kad gauname režimą maitinimo, peržiūrim dietą, pavartojame gerųjų bakterijų, galbūt galima būtų skirti fermentų ir jeigu pilvo pūtimas iš tikrųjų vargina, tai tiesiogiai vaistų nuo pilvo pūtimo simptomiškai tam, kad nuimti tą diskomfortą. Nu, iš tikrųjų, jeigu arba jūsų artimasis jau turi kepenų cirozę, greičiausiai jau nebuvo laiku kreiptasi į gydytojus arba nebuvo atsižvelgta į jų rekomendacijos. Tai pradėti šalia dar kažką vartoti, kai greičiausiai jau yra kažkas pavartoto be saiko iki tol, yra tikrai nelabai gera idėja. Taigi, gastroenterologas ir dietologas, šitie du specialistai tikrai jums gali padėti ir sudaryti galbūt netgi asmeninį dietą ir asmeninį vaistų vartojimo planą. Tikrai nesiimkit savigydos. Jeigu yra taikomas tam tikras radioaktyvus gydymas ir yra bent kokia nors grėsmė, kad tas žmogus gali spinduliuoti, sakykime, kurį laiko tą radioaktyvų spinduliavimą, tai visą laiką jūs būsite apie tai informuoti. Jeigu tiesiog žmogus buvo, sakykime, taip apspinduliuotas iš išorės rengino arba kitokiais spinduliais, tai tikrai
nėra jis pavojingas aplinkiniams, nes jisai pats nėra spinduliavimo šaltinis. Jeigu jam buvo sugirdyti vaistai, kurie sukelia spinduliavimą ir tokiu būdu, pavyzdžiui, yra gydoma skydliaukė radioaktyvioji jodo pagalba, tai tada teoriškai tam tikras laukas aplink jį gali susidaryti, bet vargu ar jis yra labai jau pavojingas. Laidą remia Magnesium Diasporal. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai.